Šaudi, da šaudu, šaudu, šaudu. O, čia bus p***. Kur tu esi? Prie viešoje parkingo, bet čia dabar daug policijos matau sukiuojasi. Jo, jo, mes kon tik purtim pravažiavom. Tai dabar kol kas mes ramė, mes nuvarėm pasiimt bobi pinų, žina, tai palauk, pasiimsim, atliks prie garažų. Nu, tvarkui. Vau, vau, vyva, kokie žmonės paskombina. Ko, davins pats ant prisijungti. Išsuk jie nebą, pasiimk GTA ir ateik į serverį. Panaudosi kodą ROMIS, gausi papildomas nuolaidas, o jei dar nieko nesipirkęs iš nebos. Video aprašyme yra toks linkas, pasiimk eurą dovanų. Tai dabar mačiau GTA akciją, tai pasiimk dar euriuko plus, tai iš viskai tik už centus pasiimi GTA. Neba hebrantą tau led atsiskaityt kokį tik nori valiutą. Techniškai tu gali grinas nusipirkti į Perlo terminalą arba per Maximą. Nu pamastyk, davai, imk ATX, skrudinam visus kapsak kulduniuką, lekam. Nu, auksinį mašinėlį, kaip ir žmogus auksinis. Ponai, tie, ku tik apsimuturėjus tau veidą, bija, kad čia kas pamatys, tai... Man jis negali pamatyti, žinoks. Ką tu čia močiutės skafandrą užsidėjęs ant galvos? Kad aš čia... Tu čia skara, močiutis palikėjams, tu nesipės Atsiprašau, te laimina ją dievas. O, viešu, amžinatils. Tai va, blemba. Tiek mesgė tau tą šalį, o tu tampai... Kad nevilnuojantis. Būkėm bėdini, bet teisingi. Vis tiek tam učiūti nematys, nekaut žinot, kol dar su tau šalį. Teisingai. Nu, žinai, devulis gali viską perduot, kaip sakant, iš dangaus. Devulis priklaus, kad turiu racijas dažniai ir... Kur ir tai furista, bet aš nežinau. Septintas darbas. Septintas darbas. Septintas darbas. Septintas darbas. A septintas darbas? Tikriausiai jo. Septintas būtų. Septyni. Ir koks yra skaičius? Septyni. Tai yra skaičius septyni. Septyni. Ten bunda kiti į angarą, į angarą dar varus. Jo, į angarą dar nusivaro. Ola, aš man atrodo vieną mačiau, ar man pasveidino per fūros stovėjo. Tikrai jau prisimeluot, bet čia fūros ratai b***. Didelį b***tą, koks tai išniuoja? Ne, jis yra tu prie vartojas. Atsiminimai geri. Gera, pacana, gal turi dar kokių toškų, kur galbūt rasi mašinėlių. Tai nafta dar. Aš naftas, bet ten reikia žmogaus iškart tiesiogiai. Ten labai greitai reikia iš tikrųjų. Jo. Prie policijos, man atrodo, stovi daug mašinų. Ten jau viso tralo reikėtų. Dizelį? Nu. Na, aš turiu tokių naujų kaukių, bardačiokį. Kokių kaukių tu čia turi? Bardačiokį. O! Nosis. Ne, bet mėgenis. Nu kaip tu šneki, brangusis? Tu atsiprašau, mėloji. Davai, pro kalną šaunam, vis tiek jau čia tokia mašina. Ne. Ir gatvės važiuojam. Kaip tik šiandien užsimečiau offroadinis, daug geriau, vien. Vyra, visi saugi. Ko žinau, normal. Da, b***. Keista, kad dizelis liko gyvas. Dizelis... Uai, sakė, buvo b***. Ne, esu laba gerus. Amortizatorius judės, tik dabar kažkas čia pačiu su krenksėjai b***. Nebužsivedu. Reikėjo offroadinį. Taip. Palauk, aš padarysiu rusišką taisymą. Geru, čia patikrink, babinos skirk. Ne offroadinės padangas dėtis, o... sparnus, taip važiuojant. Žinai, kaip sak, sparną tik gaidžiam, kad į tep skrist nemok. O. O, yra viena. Įmam šitą. Ai, ne. Ne, įmam šitą. Emigrantas. Gyvi. Daro, pacanai. Besmėgeni. Lėpk iš mašinas, gesmėgeni, Ai, lip, davai. Galinis irgi lip, lauk. Džemės pistoletą išmetam. Staigiai, 3, 2. Davai, meti, lauk, visko ant džemės, ko turi. Viską ant džemės pistoletą. Taš ant džemės, viską ant džemės, ką turi. Palaukit vyrį, neprisimenu ir turiu pistoletą. Eina ant džemės. Mes, lauk, man atrodo, šitą ir išlins kažkoks smaigalys per švarką, jaučiu pistolet atsibūs. Taš išmetam. Pis, paskui ir atsigert. Eina ant džemės, 3. Tėvo, mes mėgeniai tokį iš kartą. Viską išmečiau. O tu kur peilis? Išmečiu. Kur telefonas? Racija irgi. Šeitą tas... Įmam. Tas su jaudu švarku. Kažkas čia šaudo. Kažkas šaudo. Apa kalnas. Sės. Tik nevačiau pakautės. Davai. Mašinu šaudo. Mane nukalė, zai***s. Aš ten vieną nuėmiu, mačiu vienas nuo kalno dar bėgo, karačio. Jo, važiuoju su mocu. Ai, atvažiuokit anksčiau prie naftininkų, karačio. Žiūrėtas nu p***o. BUM! Gal Ginteris dar ir nelabanaktis?
Nuėmėjau dar vieną. Sakė, nuėmė dar vieną. Tad kažkai ir b**nim paguldyti tą bagažinį. Tai rengi, nežiūrėjau. Jo, ten man atrodo, dabaigė bičius. Gitaris kažkur gale įsodintas, vos. Viena šautinė pėti, dvi šautinės galvoj. Bet gal reikia ką nors surautuėjant, kad tipo šautinės žaizdas buvo prašona, kaip nors praėjo. Nes esam skaitę real life istorijų, kur ten pavyksta išgyventi ir su šautinė į galvą. Tikiuosi paėmė mano džipą viską normaliai. Lemo vis mėgenių gengas yra rimtas. Man nepatiko tai, kad tu mocų nuvažiavo. Į jos buvo nutaikyti ginklai ir jie tipo muau ir nulekė. Čia jau yra, man atrodo, ai va čia tie yra irgi. Tai dar jeigu atsigaivins Ginteris. One eternity later. Nu, gyvas. Patsana, daug operacijų. Vain Kulk sakė, gerai, kas smegenų nepažeidė. Subintau, visus. Viskas normaliai. Kuras užaibavo, einam, ką dėl. Davai, sės. Važiuojam, jau čia sučiopinam. O žinot, kur čiop šiuo metu? Nežinau, rizikuojam, sek manim. Žygulį nupi***om. Geriausia, atvarim. O, besmegenė. Daug, čia mašina. Atsargiai. Neskubėk, dizelį. Sakė, jau į pabaigą, minutę lik. Kažin kiek už žygulį daug? Lik tai rodė, 3 centais. Ai, nu taip. Dizelio girdė, tu pametė gražai kaukelį. O, iš karmė. Matė, galvojau, kol viens būsiu, jeigu atvažiuos, sakysiu, karadu ant gatvės. Kaip sakant, gudrus. Nu, sienė, baigi čia rakinėti. Davai, rakinė greičiau, daug pinigus, mes šiaušam. Opa, trieštukas 625. Bulėti, čia visai gera. Tai vyruką, kur šiaušam? Dar atvejim kokį paimti, ne? Kas čia daros? Marihuana... Žalytis, žiūrėk, yra. Pala, yra padaryta žalės. Ko mes čia turim? Eik tu, na, tu pat... Krauk viską į bagažinį, Nuvažiuok nuo to... Pervažiavau išmogu. Pervažiavau. Žiūrėk, kiek čia žulės. Aš 12 marihuanos paėmiau. Palauk, reik tą vežti ligoninę. Žulikės radau. Nu, pavyks. Aš tas, kol guldo tai mašiną skinų žulytę. Aš uždengsiu mapą, bet kieber, kad ten kiti komentarus ir rašysis. O, bet tai kas žino vietą, tas žinu. Tai viskas, jeigu vizualiai žinai vietą. Atrakink mašiną. Nu, atrakink, turbūt. Važiuom. Davai, ligoninį. Tik šiksik su kitas. O, blėt, stulps! Vešk, nu. Nu, vyra, kai jūs ilga. Kas būtų tau? Pervažiavai, tu ma pilva. Pilva? Tu viens kaulas. Tai b**kaptu. Inolpa. Atsiprašau. Turim nuvažiuot pas dilerį, parduot biškį narkotikų. Reiks grįžti į miestą mūsų jau. A, girdi pas dilerį, o tu žina, kur reik nuvaryt pas tą dilerį? Miestą da važiuosi paskui. Aš kol to nu į kelią į mašiną, aš b**žulės prisiskiniau. Ai, tu duok yra da, aš tai lapus žina. Ne, čia jau tą gali sukti ir rūkyti. Dabar lekam iki miestą pas dilerį, mano vieną pažįstamą uostę, kur būdavo. Kas uostė? Laivų uostė. Ai, uostė, galvoju, uostė kažko jau. Šniuoja, žina. Jo, su uostysim dar kartu. Kūnį girdėjau per longą, sakė, pašnekėtrė. Je, matai, aš dėl ko skambinau. Esu neblogai prisišykęs, matai, esu biškiai, kaip sakant, ne tai, kad prasiskolinęs, bet tiem mūsų pirmiem draugam, jeigu jas taip galim pavadinti, tai serapenai, jeigu atsimeni. Nu, tai aš matai, jiems 300 tūkstančių skoluoju. Aš galvoju, kažką, žinai, suorganizuoti didesnę, rimtesnę. Tai tu sakai, kad tu nori jiems skolą gražinti, kad būtų ramų mieste? Pastoji pakampiai strainė, jos, žinai, gyvenu gatvėse kažkur, žinai... Nenori rūdytis. Je, pavojinga. Žiūrėk, dizeliu, ko aš galiu pasakyti. Mūsų santykiai ir gan geri. Dabar iš tikrųjų per šitą paskutinį sušaudimą galim sakyti, išgelbėjo mums gyvybę. Tai ką ir skolings aš tau. Aš tai suprantu, pasirašyt galiu tau padėtas babkis gauti. Mes galim jau tas darbelės surinkti. Kažką suorganizuoti, žinai, nes čia taip sakant, mašinom ne. Rimti pinigai. Reiks kažko galvoti. Reik dizelį kebra, ne padėti. Čia on normalės užnekės visko. Je. Pastojas, normalus bičias yra. Darova, pinkmanai. 12 mes marihuanos radom, pats anu čia visai skonio radom, 5 štukėlis. 5 štukėlis? Dėkui, pinkmanai. Dailė, skaityk mašin 3-3, kiek ten sakė? Gal dabar sakau, miestį klasėm nusiemam tas kaukėlis, kad nebūtų skiau problemų. O žiūrėk, mergelė Marija, ant namą. Ai, šitą. Sveikas. Nu, pasakau. Gal nort namą nusipirkti? Namą nusipirkti. Nesakyk tau šitą sušvenčiausią mergelį pardaviniai. Sveika. Sveika. Sveikutina. Kas nejaukinga, būti jau, tai jumor nesupranti. Suprant. Tai ko čia pardaviniai? Nu, aš noriu parduoti namą, man jis nereikalingas, ką man nesu. Kiek nori už namą? Nežinau, aš pirkau už 15. 5, paėmam. Už čiriką paims. Ai, gal nereik. Nu, davai, sėkmės su reklamom. Aš anu net nemačiau, aš mergelį pamačiau. Gerai, aš galvojau to nau mergelį vadinti. Važiuojam jau šį vėl į panašį rajoną. Baudos gausi, stabdyk. Iš dievų ant tų baudų. Dar vieną gausi. A, girdi, ten, jūs atimėt iš to ginklą, spėjote atimti?
Aš... Kuš čia buvo? Jep, padangas sprogė. Nesupratau. Aš ten niek nebespėjau, aš bandžiau tą gyvybę pragelbėt. Aš vieną pervažiavau. Nu, aš matai, neturiu ginklo. Aš irgi neturėjau, mašiną važinėjau, Mada, kad žans neturi ginklą, nusinaudo, bet kas papalpo ranką už ginklą. Čia kaip sako, kaip tam anekdoti, žinai, čeks noris, jis galėtų mūsų žmogus su 177 daiktas, kad reikia ir kombarį, įskaitant į patį kombarį. Kaip ten dabau, bairė, apie tau čeks noris, sako, anksčiau žirafų nebuvo, čeks noris juoja ant arklios ir tas arklys pasibaidė ir numeti čeks noris, tai čeks noris pis virtuškį arkliau į galvą. Ir nuo to laiko mes tūs gyvūnus žirafom vadinam. Ištysi va, galo. Jau p***dinamas jau. Jo, p***din. Tam nutaikęs ginklą kažkas. Alio, gelbėkit vyrai. Tai jo, mes taip pagelbėsim. Davai, raktus atrakį mašiną. Ten pat lekam. Čia buvo gan greitas. Paradoksas, tave p***din šaukės pagalbos ir tave p***din. Jis stipriai buvo. Žmogus taip apsidžiaugė, jaučiu, ką galvoja, kai išgelbėsim. Nu, tai irgi įtepi kelnį su motociklo, baigės kitep. Kaip sakai, dizeliuk, 10% vis tiek mes būsim arčiau tų 300. Jeigu mes čia dabar važiausiam su Žanu Klodo vairavimu, kur ką p***ins? Kai dizelį, tu net nesuprasti, iš kur atvažiuojam. Iš kalnų, p***. Iš dangaus, mes jau nukrisim. Kol laukiam, kol tas bičiukas grįžk, kibryta, Discordas yra atviras, mes ten buildinam gerą community, nori pageimint kartu. Pavyzdžiui, CS žaidė, ne, ir neturi su ko pageimint. CSO gengas, Valoranto gengas, Among Us gengas, Fall Guys gengas, visų žaidimų kukaročiai. Planuojam užbuildint community ir jeigu, pavyzdžiui, esi mažesnis streameris ar youtuberis, užeik ten ir tu, nes mes su savo administratorium planuojam visokių naujų gerų bajeriukų, kaip padaryt, kaip sakoma, gerą tokį gyvenvietę visai kibrytai, tai užsuk, linkas video aprašyme. Ok, t***o, kai kalmo ožys. Tau sakau, bet amortizatoriai geri ir. Man su starteri kažkas į... Nu, kiek liek? Minut su centais. Kai kalė žaiba. Nu, supratau, matė, ar atbėgs per kalną? Atbėgs. O, veizėk, parbėg on tak. Parbėg kalnų erėlis. Aš tai nežinau, kaip čia reik džiuvinti. Tu imk iš kart iš bagažinės, bagažinė ir priskinta. Dedi, du lapai ir spaudi džiavinti. Ne, nežinau, aš nesuprantu. Ai, ten kitoks yra, ne? Je. Nu, supratau dabar, aš matau pritokėt stalbą, o ten nesigamant. Tai dabar galim važiuot, paimda kokį mašiną, atvešim čia žiūrėk. Nu, davai, darom tada, te. Bet ten mūsų greit pasala policijos lauks. Sak, pasala lauks. Davai, davai in, bet jau daugiau neimsiam tada. Reik, tu rasit be savininką mašiną, kad tiesiog atsirakinį ir ramiai išvažiuoji. Kažkume čia renginoko buvo padaręs, finals čia vyka, blecha muha. Bet atvira pasakysiu, renginys gavos, nu blecha muha, geriau negu tikėjaus. Pradžiai buvo sunkuoka, bet kai įsivažiavo, dysi, žinai. Aš pats šokau, gerą kameriko buvau, įsipėjau į tau pušį. A tai kur čia nusileisti, leidom. Kur pasisekė, galėjom ant stogą. Kaip sakot, lauks pasala ar ne? Čia štokie atsitiktini, nebent va ten tas, kur su mūsų buvo. Aš galvoju, per ilgį užtrunki tau surinktą naftą, nuvažiuot, parduoti. Mašinėlį šitą paėmė, pis, nu, kai gava už daug. Viskas, prieš toks dešimts man. Vežiodavau iš irgi naftą, su panašiu pikapu. Dabar tam sužaibau. A tai gerai, kol anam žaibau, gal mėginam mes paimti? Opa. A tu mate? Mačiau ir vejas. Laikykis, karočiai. Bet paro apsisuk, mačiau pradėjai važiuoti. Jo, bandė jie ten kažką. Jau reiškia yra esam reportauti. Vienas. Zdarau, fagirdė, mes nuvažiavom, galvojom, bet tais paimsiam. Lauk pasal, policijas. Liktas pabėgo. Rimtai? Palauk, tu atvažiuojam ir tais. Ačiū pručiai geriau važiuoti. Lėkti į miestą, bandyti žiūrėti, gal ką atrakinti bus. Gal. O bagažinėje čia... kažkas įdėta, ne? Atrodo, giedras dangus, bet va vis tiek. Tu sakė, šokinėjot per kalnus, čia pamatysi kokią vietą praleidot, čia kur šuok buvo, galim, pravažiuosim. Dabar. Nesugalvok, su džipu šuok, va čia tiesiai, opa. Reiks mechanikų vyra. Siūlyčiau, reikėtų dabar kas sutvarkys mechaniką, šiaušam į garažą, pastatom, pasikeitam mašiną. Ir lekam pasiimti, pažiūrėti, ar išsidžiovin, prasidalinsim tu. Ar suremontuosi tą padarą? Sveiks, su beisbolkiu čia.
Nesidaužyti. Ramiai, ramiai, viskas gerai, nesijaudink. Tuoj pažiūriu, jo drąsiai vietoj. ID pateikit savininkas. Tu jo paduosiu. Kai kainaus šitas malonums. Nu, tuoj pažiūrėsim, kadangi mašina importinė, tai gali detalės pati brangiau kainuoti. Supratau. Žinia, kaip čia viskas. Ne, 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 pusantro gabalo, čia bus viskas normaliai. Aš sumokėjau. Policijos daug mieste. Žinokit, yra labai patruliuoja, tai atsargiai, jeigu ką. Dėkui. Atsargiai, dėkui už perspėjimą. Gerai, nu, davai, sėkmės jums. Kai ką skambinkit. Nu, neblogis mechanikas. Maladėt, pacans. Mata, dabar iš tikrųjų nelabą galėtum jums sulaikyti už kau nors. Nu, mano bolidžiukas. O, mano. Tau dizel, kalns neims. Davai, prasakom, prų naftą pažiūrėti, ar ir pareigūnų. Važiaukiam be kaukių, nes garantijai bus paminėjai, kad su besmėgėjant kaukiam. Tiesiog ramė praleidame viską, jeigu klaus, ko ir į turistinį. Ir stovėjant, davėjant. O tas atakiau pats vienas. Pavažiuok į kalną. Ala, prasakom, prasakom. A jame, manau. Jeigu jame užsidedam kaukis, palauk, atdedamės. Aš jau. Šitą? Nu jo. Gerų dien, vyru. Davai, ramė. Atrakink mašiną. Paimk tu, tą aš ir mašiną atrakint. Šaunam taip pat. O, pardačiuk, da pistoletą radau. Nu, o ko negera? Tokia mano pirma mašinėlė buvo. Nebus važiuojantis ten pat, kur ir mes. Čia anei... anei sek mums. Sutartinai viens mums pradėsiu. A ne abrikosus čia iš galo? Nu, jau reik spausti, spustelti. Kas vyksta? Jūs sustojot, Benio? Ateik, šakalas, šakalas, čia. Dizel, rei, pagalbos, kulkus baigės. Ten, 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 un tiltą, un tiltą, un tiltą. Tu šaudytis. Geres mašinėlį nušoviau. Davai. Aptikrink, aptikrink. Pasiimkit ginklus. Šaudot, aš šaudot, šaudot, šaudot. O, čia bus p***. Renkinkit, aptikrink. Iš mašinos. Prisikrit. Nedamuškit, nedamuškit, nedamuškit. K***a, n***. Ai, čia besmegeniai, n***. Visi jau k***a, n***. Naimkit, k***a, visas, visas kaukai susimenam, k***a. Besmegeniai, sako. Čia nanda, kur... Šiekiek sulikė kėdus. Panašas iš tikrųjų. Čia šitas... Paisi panašas. Bet čia mirtiktų, besmegenis. K***a, svatai, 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 vyrai. Vata, šaudam, šaudam, šaudam. Važiuojam iš čia. Važiuojam iš čia. Ui, karas. Čia dabar bus vaizdų. Dip. Ai, mane dabaigė, tipo. Kelelis... O, vyrukas, daru. Kelelis... Darovas, darovas, ką tu geru? Kur jūs? Niek čia buvau užvažiavęs į ligoninį pasiimti vaistų. Aš irgi pasiimu vaistų, nes nu, žinai, nu, kartais atas. Nu, žinai, galvas, kaut visko. Kun, dideliuks irgi čia taip, kaip saks, susitikome pirmą kartą, kaip niekur nieka. Tai va, kaip reitė, šita situacija vadinasi... New life rule, mumis nušovė iki galo. Ašgi taksistas esu. Ai, mumis pamest, tipo. Aš kaip tik iki miesto norėjau. O, nedirba kolegos visai. CTB jau čia imsiam, ne? Tai jo, jo, reikiu. Žinot šitą miestelį, kur CTB. A CTB čia kažkur netoli ir. Jo, yra čia kažkur, man atrodo. Nu, prisiprikolinom. Opa, mašinytė. Baikerė. Baikeriukai. Žodžiu, man juokingiausias vienas bajeriukas buvo toks, kad bičas prilėkė ir iš karto pirmi jo žodžiai buvo ai, besmegeniai čia. Ai, čia besmegeniai, na. Bet besmegeniai dar niekarto niekur nebuvo pasireiškę, kad jie galėtų būti atpažinti apart matyto video. Tai bičas 100% metagamina. Not cool, man. Ir žinau, kad tu žiūri video, tai mažiau metagaming ir mandravok. Don't do that shit, bro. Don't do that shit. Power rounds don't do shit. Yes, I do. No. Velniškis greitis, velniškis greitis, aš važiuoju pas tave. Važiuoju pas tave. Nežinau, kad kaip buvo tu, va. Kad čia jau važiuoju kažkokį nuošalesnį vietelį, jau rimtą temą noriš nekti. Je. Je. Dėl ko skambinu, žinau. Nors supratau, dėl 300 tūkstančių,
Lėk, surinkti visko. Ir tu kvietelį, visiškai nuošalį, gali eiti ją pačią, yra laiptukai, duris atsidaro, da, yra kvietelį. Gal kitsyk, davai pašnekame vis. Super reikalai, nu gerai, susirasti. Na, reiktų kažkokį big dealą daryti, reiktų kažkokį, jau kažką rimčiau, jau kokį banką galvoti. Jau, mėnes iš rimtesnių dalykų. Jo, bet, nu, kaip sakant, žinai, irgi pasistengti. Ramiai, be jokių aukų ir panašiai. Jeigu mes imam banką ir mes imam tave ištraukti iš knaskelis, kaip sakai, ne? Mums reikės žmonių, kad gal, žinai, per laiką, žinai, vieną banką, antrą banką, žinai. Nu. Bus tų pinigų, žinai, kaip sakai, kad būtų su kuo padaryti viską švariai. Nežinai, ten piu pasišaudyti. Ne, aš nenoriu šaudyti, jis ir kuo mažiau šaudiklių. Pist. Paėmėm, dingom. Na, žinai, ką liktų, nesupratė, kas nutika. Tai jo. Žinai, kaip dideliuk sakau. Tokį planą mes galim aptarti. Numerę šitąsim susikeiti, Žans, kiek prisimenu, sakė, on irgi pasirašė. Tai, aš turiu dar porą galvų. Turiu porą pažįstamų besmėgėnių, žinai, kaip sakė. Ne, gir, žinok, man atrodo, aš tai pasirašau. Man vis tiek gyventi ramė nepatinka. Tai, kaip sako, why not. Vein banką esu jėmis. Paės gal į daporusį. Tai sakau, girdi, gal davai tada susiskominom kokį dainą, susitinkam kur nors ir dėliuot planą pradedam, nes čia sakau, dabar čia ungatvis nesusuksiam planą, reikia žmonės apskominti. Ne, tai fakts, reikia, žinai, susirinkti žmonės ir tada jau detalės aptarti. Gera. Galim suspausti rankom tada. Va tokie Gintariaus nuotykiai šiandien gavai kaktorų pužokas. Nu būna, niekad negali būt tobulas, bet kaip supratot, senas gengas grįžta. Organizuosim banko apiplėšimą. Jau greitai. O dabar kaip visą laiką. Laikas, subscribe'as, varpelis, bet ne varpa. Ir bambino. That's a bet, right?